grata. Sveiki, čia žinių radijos eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas, be ilgų įžangų šiandien kino režisierius Donatas Ulvidas, šiandien pas mus. Sveikas, Donatai. Sveiki. Na, bet kokiu atveju, aišku, tave aš ilgai labai pristatinėti, kaip nors su titulais neverta. Antras dalykas, čia jau dabar tiek nuskambėjęs tavo paskutinis filmas Valstybės paslaptys, tiek išreklamuotas ir tiek visokių surinkęs atgarsių, kad nėra ką ir labai pristatinėti. Bet kokiu atveju, Donatai, kaip po Valstybės paslapties jauties? Nes visi pokalbiai daugelį atvejų buvo prieš premjerą, kaip po premjeros. Šiaip filmą žiūri. Aš jį pats mačiau, galiu pasakyti, iš tikrųjų, meninių požiūrių, gerai padarytas filmas. Na, ko ir norėt, vis dėlto kino režisierius, žmogus ne pirmą dieną statantis filmus. Bet šiaip pačiam, juk tai turbūt, aš nežinau, pirmas tavo dokumentinis filmas? Ne, tai nėra mano pirmas. Aš turėjau netgi, vadinkim, į tą savo kūdikių sąrašą dar vieno pačio pirmo, net neskaičiuoju, todėl, kad jis nebuvo kino ekrane parodytas. Tai yra filmas Foje 14 apie Foje, bet kadangi pilno metro, tai kaip ir galiu skaičiuoti, bet nerodytas kino teatre. O pats pirmas, kuris buvo parodytas kino teatre ir ypač užsienyje, o ne Lietuvoje, tai buvo Vabzdžių dresuotojas apie Ladislav Starevičių, kuris yra pasaulinėje kino vadovėlių, kaip sakant, industrijoje vadinkimis yra rašomas šalia Volto Disnėjaus. Tai yra žmogus, kuris padovanojo pasauliui lėlinę animaciją. Filmą, kurį man dideliai mano nuo širdžiai laimiai, kur iš tikrųjų kartais leidžiu savo pasigirt, rodė Japonijoje NHK televizija, Olandijos festivalis, ten Rusijoje, Ukrainoje. NHK yra didžiausias kanalas Japonijos nacionalinis. Jo, ir tai buvo tada 2008 metais, nu, šiokia tokia revoliucija patekti į HD kanalą, kas pas mus tik dabar, vadinkim, keli metai atsirado. Tai iš tikrųjų dokumentika buvo tas, kas mane įleido į kino industrija, vadinkim taip, tai buvo su dokumentika, aš atsidūriau kino pasaulyje. Bet šiaip, ar dažnai būna režisieriai statantis ir vaidybinius filmus, nu, ten anksčiau sakydavo meninius, ir nes meniniai turbūt ir dokumentiniai, ir vaidybiniai yra, bet vat, man visą laiką klausimas, vaidybinis filmas ir dokumentinis. Dokumentiniam filme personažui sunkiai dublį liepsi antrą padaryti, arba sunkiai gausis, ar ne? Net neįmanoma. Kalbant apie valstybės paslaptį, prezidentinės, tai pakartok. Ja, tai vat, prezidentė buvo ta, kuri man iškart pasakė, nežinau, kodėl tai buvo svarbu, turbūt per 10 metų suprato, ką reiškia filmuotis, arba netgi galiu skaityti taip, jinai žino, ką reiškia filmuotis, ir dėl to man buvo labai keista, bet jinai pasakė, noriu perspėti, dublių nebus. Nu, aš nelabai supratau, ką čia reiškia, bet paskui supratau, kad iš tikrųjų, vat, nu, kažką taip nelabai paprašysi. Tai čia, vat, skirtumas tarp vaidybinių ir dokumentikos. Mūsiškiams čia visą laiką buvo, mes kalbėjomės prieš laidą čia su kolegomis, sakė, nu, paklausinėk visko, ko galėjo, jie apie visą pradžią. Tau žodis pradžia žinomi yra žodžiai, tai vat apie pradžią. Idėja daug maž mes atsimenam, daug maž jinai yra įgarsinta, dėl ko tau atsirado noras statyti filmą apie prezidentę, nes tu panašaus formato filmą apie Obamą matei kažkur, ar ne? Ir ne tik jį, tiesiog, nu, pats suvokimas, tarkim, netgi galėčiau pasakyti tą idėją, bet kadangi turim platesnį pokalbį. Iš tikrųjų, aš esu atradęs ir, nu, dėkingas savo pirmo filmo prodiuseriui Žilvinui Naujokui, su kuriuo mes pastatėme filmą Tadas Blinda. Kas pas mane atsirado ir pas mus kartu kaip komandoje tendeme, ką mes iš tikrųjų labai dirbam, tai yra, tu pastovi analizuoji rinką, tu analizuoji, ko reikia, tu analizuoji datas, tu analizuoji, ir tas man iš tikrųjų yra labai įdomu. Gal tas matematinis protas įsijungia ir, tarkim, nu, netgi, vat, pasakykim, Emilija iš Laisvės alėjos, aš planavau, kad reikia padaryti būtent vasario 16. Aš leidau savo 1,5 metų laukti premjeros. Tada, pavyzdžiui, nežinau, sugalvojame padaryti pirmą tą, vadinkim, erotinę komediją, mes tada taikėm vasario 14. Ta prasme, strateguoti, kam čia tu darai. Čia apie Valentino vieną kalbėjo. Taip, strateguoti, kam tu darai, kada tu įrodysi. Man labai patinka tie matematiniai dalykai. Ir kai aš suvokiau, kad tuoj baigsis 10 metų kadencija, tai iš tikrųjų yra didelė proga, didelė, nu, vadinkim, nu, dėmesio
tikrai bus. Ir tada vis vėlgi leidžiu savo pasakyti, tai dar šalia to buvo ir protų sugalvota, kad aš neliksiu nuo šaly. Ta prasme, ir man... Jeigu kuri kūri, nereikia, kad jį pamatytų, noriu, ar ne? Aš noriu, kad pamatytų. Mm. Tai yra mano filosofija, ir čia sakau, visiškai yra juoda ir balta kine, kaip ir visur kitur, labai yra skirtingų pusių, bet aš esu šitos pusės šalininkas, aš noriu, kad tai būtų pamatyta. Ir dėl to man įdomu, ir lygiai taip pačiai, pavyzdžiui, dabar manęs klausia, vėlgi aš tikrai nieko nepareklamuosiu, gal netgi priešingai, bet pavyzdžiui, man patinka galvoti apie tai, kad nu, artėja Vilniui 700 metų. Kas kada paskelbs konkursą, ei, darom filmą 700 metų. Ta prasme, man patinka strateguoti ten, kur nieks nestrateguoja ir eiti į priekį, lygiai taip pačiai atsitiko ir gribu skaitis filmas. Lygiai taip pačiai, pavyzdžiui, aš buvau labai labai seniai atėjęs pas tam tikrus veikėjus ir sakiau, ar tie šimtmetis, ar bus daromas konkursas ir filmas. Ta prasme, tie dalykai man yra nesvetimi, lygiai taip pačiai buvo sustrateguota, kad šitas filmas turi būti čia dabar ir tai buvo dar vienas motyvas, šalia to, kaip jūs sakot, kas jau išsakyta apie Obamą, kai tu dedi pliusus, susidedi ir nusprendi, viskas darom. Tai čia gerai, čia idėja viskas tvarkoja, niekas nekvestionuoja, puiku, bet klausimas tada, toliau, visas veiksmas, čiagi nepaskambini ten, reiškia, aktoriams, ten Ramūnai, kokiam Rudokui, ar ten Dainiui Kazlauskui, ir sakai, dabar rytoj reikia susirinkti, va čia turi scenarijų, šią išsiųsiu, paskaitykit. Čiagi reikia kalbėti su dar veikiančia prezidente ir su jos aplinka, kuri mums, žurnalistams, jinai pakankamai ta aplinka žinoma ir pati prezidentė nėra taip paprasta viskas. Kitą kartą interviu gauti yra reikia derinti gan ilgai. Tai kaip viskas prasidėjo, kai jau buvo idėja, ką darai, skambinai, kam? Pirmiausia, viskas prasideda vėlgi per tu, kaip sako, kaip ten pasaulio sako, per septynis skambučius tu gali pasiekti Obamą, ne? Kaip sako, kad yra, visi mes vieni kitaip esam susiję. Tai, o Lietuvoje, neslėpkim, dar paprasčiau viskas, turbūt reikia trijų skambučių. Man buvo dar paprasčiau, nes aš pažinojau spaudos tarnybos kolektyvą, nes su Daivulbe Naitė dar prieš prezidentavimą Grybauskaitį mes darėme televiziją apibraižą apie prezidentę ir vadinosi prezidentės portretas. Tai buvo labai greitai susuktas televizinis filmukas, kad inauguracijos proga būtų parodyta. Tai galima sakyti, kad tam tikrą prasme aš jau buvau... Jau buvo kaip pažįstami. Ir, buvom pažįstami. Aš buvau kreipęsis tuo metu ir kvietęs prezidentį į filmą, nes vėlgi tai yra garbė, jeigu ateis prezidentį į filmą ir visi to nori, tikiuosi, nes kai yra garbingas prezidentas, tai jo, kaip sakant, jis kaip svečias, tai tau irgi malonu. Tai buvo prezidentė ir mano filme Tadas Blinda, ir buvo filme Emilija iš Laisvės alėjos, ir tai supranti, kad tu jau ne kartą bendravai tiek su spaudos tarnyba, tiek su pačia prezidentė įspaudęs ranką, ir tu tada kažkaip nebijai, ir tada tas kelias buvo taip, per spaudos tarnybą. Vėlgi, atsakymą greit gavai, kad per kiek atsakymą aš gavau greitai ir vėlgi neslėpsiu, kad jie sakė, kad buvo minčių, kad kažko tokio kadencijos galui reiktų. Tada pasakė, kad buvo darėsi netgi keletą interviu, kur bandė jau apžvelginėti 10 metų įvykius. Ir tas tiesiog taip sukrito visos tos, vadinkim, kortos taip, kad nu, suvokiau, kad niekam nebūsiu nei po kaklu, nei kažnors man labai trukdys, nes nu, nežadu, kaip sakant, kastis po pamatais prezidentūros ir tiesiog nu, palyginus greit gavau atsakymą ir viskas prasidėjo tada pirmiausia nuo pokalbių darbę kameros. Su tarnyba ar su pačia prezidente? Turėjau ir su prezidente pokalbį be kameros. Išsišnekėti. Kiek laiko trūko, nes man įdomu, sakė kaip nors, ko galima, ko negalima, ko aptarnėjo sąlygas. Tokio nebuvo, tiesiog jinai pasakė, ko aš negalėsiu, aš nekalbėsiu. Mm. Ir tas mane labai nustebino, kad prezidentė iš tikrųjų neprašo suderinti, bet jinai visiškai nesikuklina tavo į kamerą pasakyti taip, ne. Ne, nesakysiu. Ir netgi jeigu mes matom, yra viena frazė, sako, ne, aš apie tai kalbėti negaliu. Ir tą frazę jinai pasako, ir aš galvojau, kažin tai prieis prie manęs ir dabar po filmo sureaguos, kodėl tu dedinu maždaug tai, kas turėtų būti kaip ir iškirpta. Bet realiai, nu, net tai jos negazdina, bet užduoti klausimą ir pasako, ne, iš anksto tu nederini tų dalykų. Kitas dalykas, sako, aš labai daug... Bet tu kaip menininkas būtinai norėjai, aš įtariu, aš vis tiek, nu, vis tiek žmogus malsus, įlysti į pačius patalus. Aš bandžiau. Aš, pavyzdžiui, vėlgi, nežinau, kaip sakant, ar čia dabar negausiu už per didelį atvirumą, bet man teko vieno filmavimo metu, kai mes filmavom su automobiliu, atsidurti prezidentės kieme. Turniškėse. Mes truputėlį ten filmavom, ta medžiaga nepateko, bet... Ir tikrai, kaip normalus žmogus, pavaišino mus arbata,
Tu, aišku, kamerą išsitraukai. Valgiau prezidentės iš šaldytuvo ištrauktą silkę, labai skani, sakė, kad parsivežė iš oro uosto. Ir, ta prasme, tos istorijos, tu supranti, kad jos yra ne tik man įdomios. Kai tu matai prezidentę pjaustančią duoną ant lentelės, kur automatiškai išsitraukia peilį ir aš kaip režisierius stebiu. Ta prasme, nu, tai nėra, kad maždaug kur čia pas mane peilį. Tu supranti, kad normalus žmogus užsimerkęs, pasima peilį, atjauna duonos, kad padeda. Ten valgi darosi savo. Darosi valgi. Ir aš iš kart puolu kalbėti, bet prezidentė, bet tai va čia kadrai. Ne, aš tau sakiau, namai tabu. Ir ta kamera, aš matau, guli kamera padėta šalia mano batų, užlenktais, kaip sakant, monitoriais ir uždengtais objektyvais. Ir telefonų filmuoti reikėjo. Ir niekada, iš tikrųjų, va vėlgi, kažkada pagalvojau, bet nu, niekada nebuvo tokio, kad, nu, gal aš paprovokuosiu ir nemačia filmuosiu. Ne, va, vėlgi, čia buvo, nežinau, gali sakyti baimę, gali sakyti pagarbą pasakytam žodžiui. Pasakiau, kad nefilmuosiu slapta, tai ir nefilmuosiu. Tai tarkim, bet aš tikrai nekartą kalbinau tuose namuose, kuriuose buvau. Leiskite įjungti kamerą. Pakalbam. Nu, bet prezidentė, taigi aš nelendu į, kaip jūs sakote, į patalus. Nu, leiskite nufilmuot, va tiesiog, va, už lango upė, jūs pjaunat duoną. Nu, tai yra poetika. Ką tu nori? Ką tu nori? Čia nieko įdomu, čia nieko įdomu. Aš manau, kad dabar parodžius filmą, kad kartais netgi blogi kadrai, kad tiesiog žiūrėjimas į vieną tašką, kine yra informacija, kad tai jau yra vaizdas, tai yra emocija. Tai manau, kad dabar aš įkalbinčiau nufilmuoti ir kaip duona pjauna ir taip toliau ir panašiai. Ir kaip eini į rūsį prie medaus, kurio vėlgi gavau dovanų stiklainiuką ir labai džiaugiausi. Tai ta prasme, nu vėlgi norėtųsi ir tą rūsį parodyti. Bet jeigu sako ne, nu aš gerbiu. Tai tas yra labai svarbu, pagarba savo kuriamam personažui, savo aktoriui, jeigu taip yra svarbu labai. Trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, Donatas Ulvydas, režisierius, kino režisierius Valstybės paslapties, tai čia paskutinio filmo režisierius, kuris čia dabar garsiai nuskambėjęs, tų filmų yra, Donatai, turbūt jau daug, apie 10, ar ne, kurios. Jo, čia skaičiuoju 9. Kai kino ekranuose rodytas, numeris 9. Tai va, tai todėl, kol kas mes apie šitą, bet ne tik tai apie tai, scenarius jisai, kai, na, vienas dalykas, kai tu įsivaizduoji, kaip atrodo, tu iš tikrųjų turbūt vaidybiniams filmams, tai ten labai aiškus scenarius yra. Jo, labai pasiruošta iki kadruočių tikslumo, aš labai mėgstu pasiruošti, taupyti laiką, kad vaidybiniam kine atėjus tu nufilmuotum per dieną tiek, kiek nori ir tikrai niekada nenuinu ieškoti kvėpimo tarp pušų, aš atėjau ir dirbu 12 valandų. Nu toks teisingas dabartiniais mastais esi komercinis darbininkas. Toks, taip, viskas. Kapitalizmo auka. Kapitalizmo auka. O su to filmu? Kitaip. Iš tikrųjų, čia buvo vienos temos, buvo, kurios man buvo įdomios, bet aš visiškai suvokiau ir labai greit suvokiau, kad suprantu mažiau. Suprantu, kad nesuprantu. Ko? Politikos, užkulisių svarbių dalykų ir taip toliau, bet viskas prasidėjo pirmiausia, tai nuo didelių archyvų peržiūrų, kai tu eini iš taško A į tašką B, žiūri vieną, žiūri kitą ir tada pradedi tokį dėlioti grandinėlę. Ir iš tikrųjų, galbūt dokumentika tai leidžia ir manau, kad gal netgi ne visada, ta prasme, gali būti kitaip, bet labai dažnai būna taip, kaip ėjau aš, kada tiesiog tu dedi žingsnį, bet nežinai, koks bus kitas. Tu kalbini, tu užsikabini, tada pavyzdžiui, aha, tu supranti, kad tu žinai, kad už 2 savaičių turėsi pokalbį su Landsbergiu ir tau po šito pokalbio šiandieninio tau išlenda, ką tu galėsi pas jį paklausti. O Landsbergis ne mažesnė, tarp kitko, figūra už Dalią Grybauskaitę savo svorio yra. Jisai Lietuvoje? Aš tai manau, kad didesnė. Lietuvoje, su visą pagarbą turiu minį, kad tai yra iš vis mūsų. O tu su juo buvai anksčiau pažįstama? Taip. Landsbergio sūnus buvo mano kaip ir toks truputėlį gal. V.V. Landsbergis. V.V. Taip, poetas, rašytojas, režisierius. Jis buvo ir aš tikrai jam padėdavau, kaip jaunesnysis kolega, mes filmuodom kartu ir aš netgi pamenu savo karjeroje tokį įvykį, kai profesorius kandidatavo į prezidentus. Taip. Tai aš filmuoju jam reklaminius klipus kartu su sūnum, šitas, kaip operatorius. Kas man iš tos laimės? Po šitų, taip, po šitų, kaip buvo jo kreipimasis, jis buvo aukščiausio Seimo pirmininkas. Atkūrimo. Ir tada aš buvau pasitam kambarėlė, ten, kuris nuėdavo palisėti, mes ten filmavom, tokia vėlgi intimi komanda, trysė. Tai va, ką noriu pasakyti, kad aš pažinojau ir pas profesorių jau su vėlgi didelė pagarba ir
Bet jau tam tikras pasitikėjimas buvo. Profesorius ne, taip, jisai mėgsta pakoreguoti jį. Tekstus, šiaip jau pasakyti, kad čia netaip klausėte arba čia netaip, netaip traktuojate. Nu, bet jokios baimės kažko, kad kažko ne to paklausė ir kažką, tai tarkim, at ką noriu sakyti, kad nueini pas Landsbergį, aha, dar išlenda informacijos, tai jis kažkokį to metę kabliuką. Ir tau jau iškart įdomu, tai dokumentika gimė taip, kad nu, tu eini nuo sakinio prie sakinio. Tada tikrai neturėjau scenarijaus, labai sėkiu už paskos pagal tos pokalbius. Aš labai provokavau, kad vyktų pokalbį tarp komandos narių. Landsbergis citavo, nu, aš šiek klausiu dalykų, kurių, nes aš visą laiką man įdomu, tokiuose dalykuose paprastai visi ir kiti personažai, kaip čia pasakyt, kaip Erlicko pjesės yra tokie personažai oranžiniai, kurie išbėga, perbėga per sceną, nubėga kažkur, tai nu, ir tiek jų ir tėra, tai čia ne personažai oranžiniai, bet jie atsirado kai kurie, ten yra daug tų personažų, yra energetikos ministras Sekmokas, yra ten ir prokuroras, kurio ne paskyrė, kaip jisai Meilutis, ar ne, paskui yra Linkevičius, Linas dabartinis užsienio reikalų ministras ir daug ten patarėjai, daug žmonių visokiausių yra, jie ir Vytautas Landsbergis svorį ten laiko filme iš tikrųjų, tai kurie yra tavo, o kurie yra pasufleruoti? Iš inercijos turbūt atėjo tie, kas yra iš prezidentūros, man atėjo, pavyzdžiui, aš iškart sakiau, aš labai norėsiu kalbinti pats asmeniškai Daivą Ulbinaitę. Nes man atrodė vėlgi, kad vėlgi dabar jau skamba banaliai, bet pavadinimo idėja pirmiausia gimė nuo tos jos istorijos, valstybės paslapties išdavimas, kas man atrodė, nu, tiesiog vėlgi komerciška, atkreipė dėmesį. Tada buvo... Tarkim, Linkevičius man buvo labai įdomus, tiesiog šiaip kažkodėl tai labai kaip žmogus. Tai čia tavo personažas. Nu, aš neskirstyčiau, čia nėra mano, ne mano, ta prasme, paskui pati prezidentė, tarkim, jinai klausė, ar bus kalbinamas Landsbergis. Sakiau, taip, tikrai, tarkim, vėlgi, mano ar ne mano. Prezidentė buvo įdomu, ką pasakytų Landsbergis, vėlgi, netgi, tai su Landsbergiu turėjau du interviu. Ir tas, nu, negaliu dabar atsekti, kas kur kaip ėjo, vieni pokalbė iš kitų, vieni užsiveda, kiti, sakau, pasufleruoja, tada pasižiūri medžiagą, tada supranti, kad, nu, tu negali apelio, arba ten apie didžiausią, vadinkime, energetinį žingsnį, ką darė prezidentė, tai kovojo su to nepriklausomybė nuo Rusijos, tiek per skirstomuosius tinklus, tiek per... independence atsiradimą, nu ir ta prasme automatiškai nu didelį vaidmenį dažnai kartuoja atsiranda Sekmokas. Nu, tada taip, jisai proga pakalbinti ir ypač, kai matau frazes. Bet kaip, ar scenarius jisai tokiam filmui, jisai egzistuoja? Na, sakykim ne. Taip, neslėpiant reiškia visos meilės tavo prezidentei, kuri tai ir matėsi filme, tas, bet tai čia natūralu, nu, kaip ir kiekvienas menininkas, čia dabar kas nors sakys, tai o kur ten kita pusė, kur čia visi Butkevičiai, Paksai ir dar kas, ir taip toliau, kas ten tik tai nori, reiškia, taip galima sakyti, bet tai nėra televizijos laida, ar ne, bet kokiu atveju tai yra kinas ir nu, lygiai taip pat mes galėtume kokį nors kaltinti Marcinkevičių, kuris rašė Mindaugą, pavyzdžiui, ar ne, kodėl būtent tokie išgyvenimai, kodėl ten dramoje nėra, reiškia, to, kaip jis ten ką nors paskerdžia peiliu arba išsiunčia kokius nors savo, reiškia, atstovus nužudyti jį su nedakant. Aš kaip visada sakau, tokiu vat atveju, kad viskas priklauso nuo kurėjo, nes mes įsivaizduojam, kad jeigu būtų filmas apie Barborą Radvilaitę, tai vienoks būtų, jeigu darytų lietuviai, kitoks, jeigu darytų lenkai. Nu, tarsi, akivaizdu. Tai taip, kad kiekvieną kartą viskas priklauso nuo kurėjo ir... Čia... Tričioks, jeigu italai dar gali. Beje. Tai va, tai todėl, taip, kurėjo santykius supažino. Bet vis tiek, scenarijaus, kitaip sakant, tu nematei, į ką tas filmas. Visų pirma, medžiaga, kurių aš įsivaizduoju, LRT archyvai šioje vietoje daug padėjo, daug jų ten yra naudojama, tai vadinasi, dabar tuos archyvus, apie kokius įvykius rinkti juos? Ne, bet pirmiausia, iš tikrųjų, aš pradėjau nuo prezidentūros archyvų, norėdamas tiesiog žiūrėti, kas, kur, kaip vyko, pagal datas, pagal, sakau, nu, pradedam inauguraciją, tada kas buvo ryškiausia pirmais metais, nu, tarulu, man sako, nu, tai spaudos konferencijos, tada aš jas peržiūrėjau, tada iš karto užsisuka, okei, užsisuka oligarchai, nes ten buvo labai kategoriškai pasakyta, tada tu supranti, kad po prezidentės išrinkimo iki ją inauguruojant,
jinai jau dirbo savo darbą ir jau prasidėjo taigi Leo išardymo reikalai. Ta prasme, ir tu supranti, kad tai yra, ir tas užsisuka, tada lygiai taip pačiai klausi pas patarėjus, nu gerai, kas buvo ryškiausiai, nu įvardinkit man, ta prasme, kaip jūs matote, kas yra ryškiausiai darbai. Nu ten sako, nu vis dėlto, vat, teisėsaugoje buvo labai daug dėmesio ir kai tu supranti, kad, nu vat, teismuose dabar ant stalo padėti diktofonai, ir visi įrašai yra įrašinėjami. Ir tai yra, nu, iš dalies, kaip ir, kiek suprantu, prezidentės inicijuotos pataisos arba siūlymai, tu supranti, kaip tai svarbu, bet niekada to nebuvau girdėjęs. Ir tada tu pradedi galvoj ir taip tiesiog, nu, taip užsisuka. Tos medžiagos rinkimas eina tokiu, nu, vadinkim, labai įvairių kelių. Plius, tarkim, vėlgi, ką aš galiu dabar, vat, pasinaudodamas gal progą dar paaiškinti, pasakyti, arba gal netgi atskleisti kažkiek, tarkim, paraleliai buvo imamas interviu knygai. Nes yra rašoma knyga ir man pasisekė, kad vat, mano kolegė Daiva Ulbinaitė kalbino prezidentę knygai. Ten manosi, kad Ulbinaitė kalbino. Renka medžiagą. Ir tada aš suvokęs, kad šita medžiaga bus daroma, aš klausiu, ar aš galiu filmuoti. Ir tada jos pasitarė ir tada netgi buvo prezidentės frazė, tai gerai, vienu šuviu du zuikiai. Ir tada aš suprantu, kad vėl kitokia informacija, vėl gauna kitaip, ta prasme. Ir tu dirbi savo darbą, prezidentė dirba savo darbą, jis atsakinėja visiems, kurie jos klausinėja ir, tarkim, kažkas renka medžiagą knygai. Ir tada man buvo taip, kad tu turi jungti tą kūrėjo menininko šeštą jausmą ir tiesiog plaukti pasroviui, kas tau įdomu, kur tu pagausi, ką užkalbinsi, ką gali paprašyti, kad paspaustų, nufilmuotų ir taip toliau. Ir tas viskas tiesiog užsisuko į tokį judesį. Trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime Persona Grata, Donatas Ulvydas, kino režisierius, įvairių filmų, kurias mes šiuo metu daugiau pirmą laidos dalį šnekėjomės apie valstybės paslaptį, čia visai neseniai pradėtas rodyti, ketvirtadienį pradėtas rodyti kino teatruose filmas apie mūsų prezidentę Dalią Grybauskaitę, įvairūs niuansai, kaip ten kas buvo, mes čia aiškinamės apie filmo scenarijų, apie kitus dalykus, bet šiaip jau žiūrint, valstybės paslaptis, tam tikra prasme filmas stiprinantis, na, galbūt pavadinkim taip, net tam tikrus patriotinius jausmus, nes prezidentė parodoma kaip stipri žmogus, kuris nenuolaidžiavo kitų valstybių vadovams, galingų valstybių vadovams iš vienos pusės. Tai čia tokia tarsi patriotinė linija, vat žiūrėkit, kaip reikia elgtis valstybėje. Emilija iš Laisvės alėjos, tai irgi toksai reiškia filmas, kuris, sakykim, stiprina tą savimonės tokį jausmą. Tadas Blinda, na, čia apie jį galima daug šnekėti, bet irgi tam tikra prasme personažas, kuris toks, na, labai lietuviškas, labai... yra ta toks tavo pasąmoniai noras mąstyti apie valstybę per... kino meną, bandyti stiprinti, sakykim, tą tik lietuviškumo pradą? Gal net ne pasąmonė, tai yra protė ir mano yra toks kažkoks jausmas, kad tai yra mano pareiga kaip kūrėjo, jeigu aš turiu auditoriją, tai aš galiu jiems kažką pasakyti ir tada man norisi pasakyti tai, ko mano manimu trūksta. Ir mano manimu, kad mes gyvenam valstybėje, 30 metų jau, vadinkim, savo valstybėje, bet man atrodo, kad mes kažkodėl esam, nu, labai plakam save. Ir pavyzdžiui... Kuria prasme? Nu, vat, mes skundžiamės, mes lojam, mes sakom, kaip blogai, mes emigruojam, taip toliau ir panašiai. Ir aš esu tas toks, kur, nu, nejaugi viskas taip blogai. Ir gali būt, kad aš užsidedu rožinius akinius. Bet aš noriu kalbėti apie šviesesnius dalykus. Beje, po filmo iš Emilijos, iš Laisvės alėjos, buvo dvi labai man svarbios replikos. Nevardinsiu nei vardų, nei pavardžių. Kritiška nuomonė buvo, kad sako, nu, tai aišku, nu, tai padarė reklamą Lietuvai. Nes jis moka daryti reklamas. Ir aš nesupratau, kuo esu kaltinamas. Ta prasme, visų pirma, kas čia blogo, kad, nu, okei, kad aš numyliu tą Lietuvą. Kitas dalykas, palaukite, jeigu reklama, tai kas užsakė? Kas man užsakė padaryti šitą reklamą? Ta prasme, nu, taigi čia yra viskas, nu,
Ir tada aš nesuprantu, ką aš padariau blogo, nes tai buvo kritiškas straipsnis, kad nu, aš padariau reklamą Lietuvai ir aš negalėjau suprasti. O tada kitas kolega, kurį labai gerbiu, pasakė, žinai, sako, aš išanalizavau visą tą, vat, kaip ten daug kas ten tave kritiškai vertina, taip žmonės plaukia, opimas liaudžiai, viskas gerai, paverkia, pasidžiaugia, pasikelia pasitikėjimą savo valstybę, bet kritikai plaka tave ir sako, žinai, sako, aš panalizavau ir supratau, kas man buvo didelė dovana, kad man pasakė. Sako, žinai, visi stengiasi kurt filmus ir kūrinius apie juodą pusę. Kas ką nužudė, ieško draminius filmus, scenarijų, knygų netgi, tarkim, nu, vėlgi, drama, tratata. Sako, tu kuri apie šviesą. Ir sako, žinok, tau nebus lengva. Nes šviesa yra banalu, pirmas dalykas. Nu, kalbėt menininkui apie šviesą, nu, kažkaip banalu. Kitas dalykas, sako, šviesa yra toks dalykas, kur, nu, atrodo, kad jos nereikia ir savaime jinai tiesiog šviečia. Ir sako, tau nebus lengva, bet tai man padėjo suvokti, kad jo, iš tikrųjų, man yra įdomiau šviesos dalykai. Šviesa, pasidžiaugti ir, pavyzdžiui, vėlgi su šito paskutiniu filmu, aš kažkaip stebiu tą situaciją, kad nu, mes iš tikrųjų labai, labai draudžiam vieni kitiems sau lojam, aiškinamės, baramės, ta prasme, ir aš pagalvau, bet kada mes pradėsim džiaugtis ir didžiuotis, kad viskas pas mus gerai, kad mes turim stiprią valstybę, kad, nežinau, va, pavyzdžiui, kuo aš išskiriu estus, asmeniškai, subjektyviai, man atrodo, pagrindinis estų privalumas yra ne jų IT. Ne tai, kad jie technologiška valstybė, ne tai, kad jie arčiau Suomijos. Mano manimu, estų unikalus išskirtinis bruožas yra, jie turi įgimtą bruožą didžiuotis ir girtis. Ir jie neviešai neloja ant savo valstybės. Jie neloja, jie tiesiog gyrėsi. Diskutuoti, šiaip jie diskutuoja viduje apie tai, kas blogai yra, bet neišgirsi iš jų kur nors delegacijai, pavyzdžiui, užsienio, kur nors, kurie išvažiuoja į užsienio delegaciją, kad kas nors sakytų, žinote, čia mes išsirinkome valdžią, kuri prokremliška. Taip, bet apie kas įdomiausia, aš toks įspūdis, kad jie turi PR-o ministeriją. Ir tai yra valstybė, kuri moka susikurti savo įvaizdį. Nebūtinai pas juos tas balsavimas yra iš tikrųjų toks tikras ir toks internetinis, bet mes visi žinom, kad jis ten toks yra. Ir tada tu supranti, kad mes to nemokam. Ir tada aš galvoju, nu, okay, aš būsiu balta varna, bet aš noriu rėkti, kad pas mus viskas gerai, kad mes faini, kad mes stiprus, kad didžiuokimės. Man atrodo, mes nesididžiuojam. O čia kai iš kur čia tas bruožas? Nesivaizduoju. Nelietuviškas. Nesivaizduoju, bet vėlgi, ta prasme, aš visą laiką nervindavausi, netgi, tarkim, jeigu rinktinė laimi, Žalgiris laimi, arba ten kokia komanda, kurią tu myli laimi, tai viskas gerai. Tik pralošė viskas. Viskas šmikiai, blogai, viskas čia blogai, visi mes mirsim ir netgi su tėvu ginčydavausi. Nu, bet leiskim ir pralaimėt kartais. Ta prasme, vis tiek gal likim, kodėl mes šokinėjom per tas emocijas. Nu, arba vėlgi elementarus pavyzdys, Rūtos įvykis. Kol jinai auksinė mergaitė, tol vis iš paskos. Netgi filmas sukurtas. Milutytės, ar ne čia? Taip, tik tais negavo porą medalių, viskas ją gatvėje užkalbinėdavo, tai kur tu dabar čia, kad tu čia dabar negauni medalių. Ir tada aš suprantu, kad vat, mes leidžiau savo būti tokiais ir tada man netgi su šito filmu norėsiu imti ir primiktinai kalbėti apie tai, kad yra kuo didžiuotis, kuo džiaugtis. Sakai, va taip gana jautriai reaguoja, nežinau, čia jautriai, nejautriai, aš taip ir nesupratau, žinai, kad ta kritikai čia, tai visą laiką kritikai, tai jų darbas yra toks, kažkaip, tai ką nors parašyti blogo apie filmą. Tiesiog, vienareikšmiškai, bet tiesiog, nu vėlgi, kurėjas nemeluos, jeigu sakys, kad kritika nereiškia. O kas tau kritikoje būna žaidžia labiausiai, iš tikrųjų, nes šiaip gali būti daug neteisybės, iš tikrųjų, dažniausiai kritikai, nežinau, bent Lietuvoje dabar, aš aišku, negaliu pasakyti vardinti pavardėm, nelabai gerai jo žinau, bet kaip ir laidų kritikai būna dažniausiai nepadarė nei vienos laidos gyvenime. Gal ir nereikia, vadinkim, aš jau net nesitikiu, kad kritikai darytų filmus, arba kad tie, kurie darė filmus, taptų kritikais. Aš tikrai to nesitikiu, viskas tvarkoja, ne visi krepšinio teisėjai yra buvę krepšininkai, arba netgi treneriai, tai viskas čia yra gerai. Gal tai, kas kelia apmaudą arba tą tokį provincialumą, kad pas mus kartais yra, nu, lyginama ne tie dalykai, kuriuos reikia, nu, tarpsne, negali lyginti, nežinau, rogių su Mercedesu. Ta prasme, ir kai tu jauti, kad pradeda lyginti tavo filmą su visai kito žanro, su visai kito biudžetu ir, nu, ne kontekste, tas, nu, tas iš tikrųjų žaidžia. Nes jeigu tu padarai komediją, nu, tai ir tegul lyginamas vyksta tarp komedijos. Tikrai neturėtų būti kažkoks tulžės lėjimas, tikrai neturėtų būti bandymas papasakoti scenarijų. Ir tarkim, ir tie dalykai, vat, kažkuria prasme, tai yra ta kritika, kuri tu manai, kad yra neteisinga, nes kaip menininkai vėlgi. O ką norėtum, kad aprašinėtų kritikai, pavyzdžiui?
pavyzdžiui, nu aš tai įsivaizduoju, vat, vis tiek įdomu režisierius, ką jis turėtų įvertinti? Aš manau, kad sako, jeigu istorinis filmas, tai reikia lyginti tarp tų trijų, keturių, kurie yra istoriniai, išrinkti geresnį, geriausią, arba jeigu tu nori kritiškai, blogiausiai ir kritiškiausiai, bet vat, tame kontekste, bet tame neturėtų būti. Bet čia vėl istorinis, juk mes puikiausiai žinome, kad iš meno kūrinio mokytis istorijos kaip nors yra neįmanoma, nu labai retas atvejis, galbūt kokia ten, nežinau, Sabaliauskaitė, Kristina, gal ten tiek įlenda į tuos archyvus, nesvietiškai, kad jinai gali parašyti arti tiesos istorinį kūrinį, tai dar klausimas, kaip istorikai traktuotų, bet šiaip meno kūrinys jisai yra, nu, mes vėlgi grįžtant prie to paties Marcinkevičius, nu, jis rašė ten, sakykime, Katedrą, Mindaugą ar Mažvydą, ten yra monologai parašyti poeto. Ar taip kada nors, reiškia, mąstė vienas ar kitas personažas, niekada tu negali pasakyti. Tai dabar, reiškia, suprasti, kad ką palyginsi, istoriją. Krūvo filmo Atila, pavyzdžiui, pastatytas yra ten Hunas Atila, jis niekada ten Romoje gyvenime nėra buvęs, bet rodo filme, kaip jis ateina į Romą. Tai dabar ką čia daryti? Tai ja, bet ne, aš tiesiog ką noriu pasakyti, kad menininkas turi daryti savo darbą kurt, kritikas turi daryti savo darbą kritikuoti, arba vėlgi, ar tai yra darbas kritikuoti, ar darbas žiūrovai padėti suprasti, kas ten buvo gerai, kas ten buvo blogai, kur yra kažkas naujo, kur yra kažkas nusižiūrėto ir taip toliau. Tai manau, kad kritikas turėtų būti profesionalus, bet jeigu mes jau prakalbam apie kritikus, bet po kritikos straipsnio tu neturi jausti, kad kritikas asmeniškai tavęs nekenčia arba tave asmeniškai myli ir liaupsina. Tu turėtum išlikti žmogiškose santykiuose po to, kai pasakai faktus ar ne faktus. Ta prasme, tu turi ir toliau norėti sveikintis, gerbti arba ateiti ir pasikalbėti. Tai aš manau, kad vat, mes truputėlį esam tą praradę, nes toks kažkodėl tai tarp kritiko ir kūrėjų pas mus Lietuvoj ir netgi pastebėjau, kažkada labai atsimenu, skaičiau straipsnį Oskaro Koršunovo pasisakymą irgi apie kritikus. Kai tu supranti, kad kažkodėl pas mus Lietuvoj tai tampa toks, nu, asmeninių ryšių. Asmeniška. Jo, asmeniškų tokių ryšių. Tai nebūti, tai nebūti. Jo, ir tada tu supranti, kad nu, kažkur kažką mes paliekam, prasilenkiam ir tada pradedam nemėgti kritikos, bijot kritikos ar kažkaip jautriai reaguoti. Trumpą pertrauką padarom. Donatas Ulvydas pas mus šiandien laidoje, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime Persona Grata, Donatas Ulvydas, kino režisierius šiandien pas mus laidoje. Mes apie įvairius dabar jau filmus šnekame. Jo, ne tik tai apie Valstybės paslaptį, kuri vis dar eina kino teatruose, bet ir apie kitus ir apie jo filmus. Dabar gal toj pradėsim šnekėti ne apie jo filmus, tik kad laiko labai nėra, bet apie kitus pašnekėti. Bet aš turėjau paklausti visą laiką darbą su aktoriais. Šiaip jau, man visą laiką norisi kažkaip, vat, ką nors išgirsti iš režisieriaus apie aktorius. Nes iš aktorių apie režisierius man teko girdėti ne vieną kartą ir aš turiu nemažai draugų aktorių, kurie šiaip neblogai, bet atsiliepia apie režisierius. Ką tu manai apie mūsų aktorius? Pavyzdžiui, man atrodo, kad mūsų aktoriai, jeigu vaidintų Holivude, jie būtų visi milijonieriai. Ne tik dėl to, kad savaime suprantama ten mokam honorarus, bet dėl to, kad jie žymiai įvairia pusiškesni yra, įvairia planeškesni ir taip toliau. Tokie, kurie gali tikrai suvaidinti emociją, tokia, kuri nuo žemės kilusi yra, kurie gali iš tikrųjų ir, nu nežinau, ką tu galvoji? Oi, čia toks aplamas, kaip sakant, klausimas, kad iš tikrųjų čia turėtų būti dar 2 valandos diskusijos ir net nežinau, ar aš turiu ką pasakyti ir atsakyti, bet tarkim, tokiais atvejais aš visą laiką grebiuosi šiaudo ir mėgstu labai pasakyti, už ką paskui mane porą savaičių linčiuoja tie, kas sutinka gatvėje. Tai aš mėgstu pasakyti, kad nėra blogų aktorių, yra blogi režisieriai. Nes aš manau, kad aktorius yra molis ir jis yra profesionalas, pasiruošęs ateiti dirbti. Taip, yra talento kiekis didesnis, mažesnis, bet šiaip aktorius yra molis ir tu gali lipdyti su juo ir kurti. Aš visiškai esu tikras, kad kai sako, nu vat, lietuviški aktoriai kine visi yra teatrališki, arba nu štai pagaliau ten per plauką pakilo nuo teatrališkumo. Vis dėlto aš manau, tai ne aktorių bėda. Tiesiog tu turi iš jų išreikalauti, jeigu tu esi atsakingas už juos ir tu esi režisierius. Ir tikrai jūs sakot, ir aš palaikau, kad jeigu mūsų aktoriai laisvai kalbėtų angliškai, kas manau yra didžiausia problema ir ypač mūsų kino mokyklos,
Manau, kad ten pirmo numeriu turėtų būti užsienio kalba ir po to specas ir specialybė. Tai jeigu mūsų aktoriai mokėtų kalbėti angliškai, jie Holivude tikrai stovėtų labai aukštai ir labai gerai vertinami. Ir ne kartą aš tą mačiau jau prieš 15 metų, dirbau su tais pirmaisiais atvykstančiais Holivudo režisieriais, kurie filmavo serialus, Robin Hoodas, Etyla ir visa kita. Kai atėdavo aikštelę Antaną Šurną, suvaidinti tiesiog vienuolį, užsidėjęs apsiaustą, be teksto, jis nemokėjo angliškai, nes ten toks personažas buvo mistinis, jis atsistoja išėti iš aikštelės, jam ploja. Nu ką tai reiškia? Nu tai reiškia, kad mūsų aktorius moka, jis yra tiesiog aktorius iš didžiosios raidės. Ar yra tų, kurie aktoriai tampa, nes paveldi profesiją iš tėvo, nes labai, ar atrodo, kad bus duona lengva, ar tiesiog šiaip nieko nenorėjo mokyti savo aktoriniai stojo, ar yra tokių? Taip yra, kaip ir visur, turbūt ir politikų tokių yra, ir dainininkų yra, ir turbūt ir žurnalistų yra tų, kurie tiesiog nu, turi pavadinimą žurnalistas, bet nieko neišknisa ir nepadaro. Taip yra ir tarp aktorių, bet jeigu tu matai, kad jam širdis dainuoja ir jis turi pašaukimą, aš manau, kad Lietuvos aktoriai yra labai geri. O kaip vis tiek, žiūrint, sakykime, ar ne į aktorius, dabar aš bandau suprasti, kai kurios filmus perkratyti tavo Tadas Blinda pagrindinę rolę vaidino Mantas Jankavičius ir Ditkovskytė, ar ne, irgi ne, kaip čia pasakyti, galima sakyti, kad jinai Rusijos aktorė? Jinai aktorė, jinai labai turi daug vaidmenų ir turėjo ir vaidino ir tikrai jinai spektakliuose vaidina ir tikrai kraujyje jinai, aš manau, kad ir aktorė. Vadina ir iš tų, kur yra aktorių duktė ir pati aktorė, tikrai per genus gavosi. Mm. Jis tiesiog mokėdavo pasižiūrėti kamerą taip, kad tai yra, tu supranti, kad kūrė personažą, tu atini ir sakai dabar truputėlį tris plaukus į kitą pusę ir pusę žingsnių į trečią ir jinai tą padaro. O tai yra vėlgi, tai yra įgimta. O Mantas, kodėl atsirado filme štum? Mantas, mano manimu, yra atlikėjas iš didžiosios raidės. Jis, mano manimu, gali atlikti muziką, šokį, aktorystė, arba personažą, gal jis negali sukurti daug vaidmenų, bet Mantas yra, man tuo metu aš aikčiodavau ir labai daug ir garsiai kalbėdavau, Mantas yra atlikėjęs iš didžiosios raidės ir jam reikia duoti kelią, krypti medžiagą ir jisai atliks. Buvo pasipiktinusiu, kaip kažkada Mamontovas, kai vadino Hamletą, tai ten kažkas iš salės rėkė, koks čia aktorius. Tai buvo. Lygiai taip pačiai turėjau ir aš, ir tų pasipiktinių buvo, bet vėlgi tai man yra tie iššūkiai, kurios norisi nugalėti. Ir sakau, ir darbas su aktoriais yra įdomus, o tada jeigu, kaip sakant, pasakiau tą vieną citatą, tai galiu pasakyti kitą, kurią vėlgi nenoriu, kad man ją priklijuotų, bet man labai patiko Boalio tokio teatro teoretiko frazė, vaidinti gali visi, netgi aktoriai. Nu, dabar man labai patiko, kad iš tikrųjų gal žmogus gali atsipalaiduoti ir tapti aktoriumi, nes realiai ką reiškia būti aktoriumi? Tai reiškia būti, parodyti žmogaus savybės, būti žmogumi, neišsigąsti, neparausti. Aišku, yra išmokti verkti, kai reikia, garsiai rėkti, joti ir taip toliau, tai yra dėl to ir tampam aktoriais. Bet kine, kas yra žmogus? Žmogus yra žmogus, kuo labiau įtikinamas, kuo labiau jis tikras, ir ypač dabartiniam kine. Mes matom, kad net grimo mažėja. Mes matom spogelius aktorių kokybiškoje kameroje, mes matom neskustą barzdą. Aktorius turi parodyti žmogų, kuriuo salėje sėdintis žmogus tiesiog patikėtų. Įtikinam. Tu pats filmus, kokiu žiūri, čia dabar jau šiaip klausimas, tiesiog įdomu. Pirmiausia, tai žiūriu labai daug, nes man tiesiog nueiti į kiną kartą per savaitę, taip kaip į bažnyčią. Tiesiog išsijungi garsą, tamsu, ekranas, gera muzika, net jeigu nebaisiai geras filmas, tad aš žiūriu, kaip sumontuotas, kaip garso takelis krenta. Bet ką galiu pasimokyti, man tiesiog labai patinka. Bet tu eini mokytis į kino teatrą? Tikrai taip. Tikrai taip, normaliai ir ypač iš blogų filmų gali pasimokyti. Man labai patinka žiūrėti, sakau, nelietuviškus filmus pirmiausia. O jeigu jau taip žanro prasme, tai man patinka, nu, vėlgi tie, kurie tave sukrečia, bet nesiaubo įrankiais, o draminiais įrankiais. Ta prasme, vis dėlto, kai aš dariau keletą komedijų ir man sakė, tai kaip jūs atradot savyje komiko tą gislelę, tai aš suprantu, kad aš jos nei atradau, nei rasiu, nei turiu. Man ta komedijos nelabai įdomu ir nei žiūrėti nieko. Tiesiog supratau, kad aš tai pasieksiu greičiau ir geriau žiūrovą, todėl dariau komedijas, pavyko, ačiū, pasisekė, bet daryt labiau man patinka dramą, žiūrėti dramą, bandyti išjausti ir, kaip sakant,
ir bandyti žiūrovui. Bet tai tada neatsipalaiduoja žmogus, nu, tai kaip su filmą žiūri ir visą laiką ekrane matai kažką, kas tave gali mokyti arba klaidas kieno. Drama nemanau, kad moko. Aš manau, kad mano asmeninė nuomonė drama tai yra tas dalykas, kur tu užsimiršti ir tu išleidi savo emocijas. Kada žmogus išdrįsta verkt, tai reiškia, jis tiesiog išsilka. Kodėl žmonės sako, kad kartais kartą per mėnesį paverkti yra sveika. Aš manau, kad tai yra tiesiog natūraliai išleisti emocijos. Tai lygiai taip pačiai kaip išsijuokus. Tu pasigamini kažkokių tai ten finų, endorfinų ir taip toliau. Tai manau, kad tai gauni. Tuo tarpu per dramą aš manau, kad tu išleidi. Bet tu grįžtėjus, tu suprati, kad tengi kinas, tengi ne... Bet žmogus patikė. Aš, pavyzdžiui, žiūriu ir patikiu. Ir manau, kad žmonės į kiną ir eina. Jie eina legaliai įsigyti, nusipirkti emocijų, nebijodami pripažinti, kad jie patikėjo tuo, kas netikra. Žmogus eina gauti dozę emocijų. Tu atskridai su malūnu sparnu čionai pas mus. Taip, jis pas jūs parkingas buvo užimtas, nes tavo stovėjo. Tu, mano, tai čia dar negreit stovės, bet žinai, dėl ko prie ko aš linkiu, tai kino režisieriaus, kino kūrėjo, vis dėlto klausimas, likimas, netgi tokio kaip tu, kuris iš tikrųjų stato filmus, nu, kaip čia, bestsellerius turbūt, ar ne, reikėtų apie tai sakyti. Tavo partneris dažnai būna Jonas Banys, iš tikrųjų geras scenaristas, geras žurnalistas buvo savo laiku, kai buvo. Kaip čia pasakyti, tas malūnų sparnis bus kada nors ar ne Lietuvoje? Ne, Lietuvoje nebus. Lietuvoje kino industrija vis dėlto bus labiau hobi, arba tu būsi priversas daryti to mažo biudžeto filmus, ir tik tai, reiškia, ribotų žanrų filmus, nes Lietuvoje tiesiog fiziškai nėra tiek žiūrovų. Bet ką aš jaučiu ir, vadinkim, sukryžiavęs čia vat, po stalu pirštus, galėčiau pasakyti, kad aš manau, kad ateina diena ir tie diena, kada kažkas iš Lietuvos kino žmonių vis dėlto pramušta tikrą pasaulį. Išeis. Aš manau, kad ateis. Taip, kad įvyko mums su plaukikė, įvyko su krepšiniu, įvyko, nežinau, su šachmatininkė, ta prasme, fizikai išvažiuoja. Aš tik, nekalbant apie tai, kiek toli nuėjo lietuviškas teatras į pasaulį, Koršunovas, Nekrošius. Aš manau, kad ir kine tai gali vykti. Gal tai nebus reguliariai, gal nebus kartą per 3 metus, gal bus kartą per 10 metų, bet aš manau, kad gali atsitikti, kad, okei, Lietuvoje mes malūnsparnių neturim, bet kad mes galim būti pamatyti pasaulyje, ne tik festivaliuose, kuriuose šiaip labai sėkmingai einame. Bet aš manau, kad gali ateiti ta diena, kai lietuviškas filmo pavadinimas bus, nežinau, užsienio miesto gatvėse ant bilbordų ir tai bus tiesiog žiūrovinis kinas ir ta bus tikroji pergalė, tai tada automatiškai pasikeis ir biudžetas. Kaip ispanų kinas maždaug arba kur nors Hollywood'e iš esmės. Taip, kusturice galų gali iš mažos valstybės užkariavo visą pasaulį, ta prasme, arba ten danų filmai, danų aktoriai. Aš manau, kad ką reiškia, kodėl danų aktoriai pasaulyje žinomi? Nes jie laisvai kalba angliškai. Talento pas jūs tiek pat, kiek pas lietuvius. Ir dabar, jeigu kas nors mes į mane akmenį išėjus, kad tu nori čia išmokyti visus kalbėti angliškai, aš nenoriu išmokyti, aš tiesiog manau, kad tai yra vartai į didesnės galimybės. Tiek suvaidinti, tiek užsidirbti, tiek atkreipti dėmesį atgal į Lietuvą. Visi žino, kad tai yra danų aktorius arba ten švedų aktorius. Dėkui tau. Baigėsi laikas mūsų, matyt apie kiną ir kino pramonę galima dar ilgai būtų šnekėti, tai mes paliksime kitiems kartams. Donatas Ulvidas, kino režisierius, šiandien mūsų laidoje buvo, ačiū Donatai, kad atėjai ir malonu. Iki kitų kartų. Persona grata.